Ar kada nors gyvenime susimąstėt, kas būtų, jeigu išlaikytume mutiekos egzą? Juk kartais mums tiek nedaug trūksta, atrodo, jog ne tokie kvailiai ir esam. Nu, pagavot mintį, mums reikia tik dešimtuko, tik dešimtuko, tik dešimtuko. Tik dešimtuko. Šiandien atsikėliau pusvalandžių vėliau, į pirmą nesuspėjau, į antrą nevariau. Uniformą spintoj ir vėl aš palikau, per skubėjimą blėt, net į balą įlipau. Praleidau autobusą, su taksu važiavau, užmokėti negalėjau, visus eurus prataškiau. Visą laiką šulį dūrą, aš tik tai sumiau, mokytojas piksa, aš vėl palūžau. Esu aš labai bijau, parabolių nemoku, išvestinės nežinau. Save kaip pardavėja, aš veidrodį matau, o iš lūpų sklinda žodžiai, jauno mokslo pavargau. Mano gyvenime tik trūko tik dešimtuko. Nors bandžiau aš viską, viską dėl jo daryti, visiems pritrūko. Mano gyvenime tik trūko tik dešimtuko. Nors bandžiau aš viską, viską dėl jo daryti, visiems pritrūko. Kontrolinį rašyti dvi savaitės planavau, susimauti nenorėjau, bet ketvirtą gavau. Rodos viską spėjau ir net apskaičiavau. Ivanovo rimą Inga išveskit teigiamą prašau. Bet jau pusę metų sėdi nervinga ir liūdna, N raidžių pripylė kai pateisin nežinia. O galiausiai, kai galiausiai į tamą įėjau, pabandykite atspėti, ką ten pamačiau. Mano gyvenime pritrūko tik dešimtuko. Nors bandžiau aš viską, viską dėl jo daryti, vis vien pritrūko. Mano gyvenime pritrūko tik dešimtuko. Nors bandžiau aš viską, viską dėl jo daryti, vis vien pritrūko. Tu, tik dešimtuko. Labai daug jėgų, sveikinu su to, kad liko 100 dienų iki egzaminų, o 11-okams irgi siūlyčiau nepasiduoti ir laikytis. Tai daug įkvėpimo jum, daug energijos ir susimatysim. Pusvalanduko. Arba kaip jūs dainuojat, dešimtuko.